Tai sveiki visi. Šiandien toliau tęsim neredaguotą pokalbius ir turėsim tokį daugiau šventinį epizodą. Aišku, vis tiek pakalbėsim apie aktualijas, bet pagrindinė matyt šio epizodo mintis yra, kad visiems šiek tiek trūksta rimties, ramybės prieš šventes, tai pabandysim tai ir suteikti. Tai tą progą pasikvietėm kunigą Gabrielių Satkauską. Sveiki, Gabrieliu. Sveikas. Tai kaip jau minėjau, norisi padaryti šventinį epizodą, kuris nebūtų toks aršus, nes kartais mes būnam biškai per aršus. Bet vis tiek, bažnyčia lietuvio gyvenime, europiečio gyvenime yra pakankamai vis dar svarbi institucija, kaip aš suprantu. Tai pirmas klausimas, matyt, būtų, koks tas bažnyčios santykis su visuomenė šių dienų Lietuvoje? Dėl žmogaus ir žmogui. Ir šiandien šitoj tamsoj žmonės labai reikalingi pagalbos, dėmesio ir mes nekalbam tik apie materialinę pagalbą, bet būtent būti su jais, padėti ir turim karitą, kuris kiekvienais metais Lietuvoje daugybė žmonių pasiekė, ypač jautriai esančių tam paribi visuomenės. Tai ir motinos vienišos išvarytos iš namų, tai ir žmonės, kur negali rasti darbo, ir ligoniai, ir vaikai, kurie auga be tėvų. Tai dėl žmogaus, ne, tą žmogus pastebė, įvertinė, ir bendradarbiauja, yra daug savanorių. Nes bažnyčia tai nėra tik tai kunigai, vyskupai, tai pirmiausia mes krikščionys. Tai koks yra bažnyčios santykis su lietuvių visuomene, galima jį apibrėžti ir per tai, koks yra mano santykis šiandien su bažnyčia, ne, su mano parapija vietinė, kiek aš žinau, kas ten vyksta, kam reik pagalbos, kur galėčiau savanoriauti. Tai Lietuvoje žmonės pasitiki bažnyčią. Man atrodo, tai yra didelė malonė ir toks avansas dabartiniai kartai, ypač gal dvasininkam mum, nes mes turėjom tokią istoriją, tokius didžią dvasius žmonės, krikščionis, kunigus, kur tremtis praėjo, kurie sovietmetį nepasidavė, kurie bažnyčia sovietmečių išliko kovojantį dėl Lietuvos nepriklausomybės yra. Ir daugybė žmonių dar šiandien gyvenančių juos gyvai prisimena jų liudijimą. Tai jie pasėjo tą šviesos sėklą, laisvės sėklą, nepriklausomybės. Ir mes šiandien džiaugiamės tais vaisiais, bet turim neapsnūst. Yra nauji iššūkiai. Ne, yra nauji iššūkiai šiandien. Tikrai taip, aš dėl to ir klausiu, nes istoriškai tas vaidmo buvo labai glaudus bažnyčios ir valstybės tiek kūrimosi, tiek atgimimo. Dabar tie iššūkiai ateina daugiau iš vidaus. Tai dar pradžiai gal nenutolstant į dvasinius dalykus. Šiuolaikinė valstybė ir jos valdžioje esantys žmonės kartais būna labai toli nuo bažnyčios. Kaip bažnyčia tai ištveria, pasakykime taip, kaip jinai mato kažkokį savo vaidmenį, nes nepaslaptis ir socialiniuose tinkluose yra daug skeptikų ir netgi grupių, kurios aktyviai bando tasme ironizuoti, šaržuoti visokius klausimus. Tai tas valstybės ir bažnyčios atskyrimas kaip ir normalus dalykas demokratiniai valstybei, bet vis tiek matyt bažnyčiai kažkiek nejauku, kai ją atakuoja. Tai vat, kaip pati bažnyčia, kaip kunigai reaguoja į tai ir galbūt kokia yra ta nuostata, žodžiu, ar kažkokia mindsetas, kalbant angliškai, su kuriuo atsinešama yra į tą visuomeninį gyvenimą. Visados tai buvo. Pagrindė istorijos pamoka, kad iš istorijos nesimokom. Ir mum ypač jauniems svarbu pažinti. Ir pavyzdžiui, tarpukariu tai buvo daug didesnė įtampa. Tarp Lietuvos valstybės institucijų, visuomenės ir bažnyčios buvo tokios kovos. Ir intelektualinės, ir fizinės. Ir tarp jaunimą įvairiuose lygmenyse. Smetona, tautininkų valdžia, žiūrėkit, krikščionių demokratų lyderius kaip trėmė, kokia buvo įtampa, buvo netgi pavojus, kad apskritai lietuvių krikščioniška visuomenė atsiskirs nuo bažnyčios, sulaužys ištikimbę popiežiui. Tai mes palyginus istoriją gyvenam ramiais gana laikais, ar ne? Ir draugaujam. Skambus žodis šiais laikais. Praktikoj, tikrai praktikoj, jie tikrai žiūrėti tą visuomenės gyvenimą, valstybė ir bažnyčia labai bendradarbiauja ir yra gražių vaisių. Bet aišku, ta įtampa visados buvo, ypač po Prancūzų revoliucijos atsirado tas
populiarus pasakymas, kad bažnyčia ir valstybė yra atskirtos. Tai tą bandė Robespieras padaryti. Daugybė žmonių, dvasininkų, krikščionių nužudydamas, atimdamas turtus, sprogdindamas bažnyčias. Nežinau, ar tai normalu. Tie, kas taip sako, kad atskirta bažnyčia ir valstybė, ar jie nori tų Robespiero vėl dienų tokių? Bažnyčia ir valstybė nėra atskirtos Lietuvoje. Sovietmečių buvo. Per Prancūzų revoliuciją buvo. Bet bažnyčia ir valstybė yra atskiros. Atskirus, kitaip tariant, autonomiškus, gerbia vieną kitą, bendradarbiauja, turi skirtingus tikslus. Valstybė sukurti kuo geresnį gerbuvį visuomeniai, taiką, ne, kad iš to auktų vaisių. O bažnyčia padeda žmogui galvoti apie dangų ir nepamirš, kad yra tas amžinasis tikslas. Ir yra gražu, ir istorija yra pavyzdžių, kai pavykdavo bendradarbiauti, yra pavyzdžių, kai išsikreipdavo tie santykiai, galios centrai kažkaip netaip pasistumdydavo, piknaudžiavimas atsirasdavo. Šiandien mes esam tokio visiškai sekuliario visuomenėje, kur bažnyčia ar žiniasklaida ir to balso nelabai yra. Kartais galima jausti tokį, na, netaktą, nepriėmimą arba iš ankstinę nuostatą jau. Ne, bet nu, mes esam žmonės. Svarbu, galvoju, nedėti taškų, nenukirsti tų santykių, neužsidaryti vieni nuo kitų, bet diskutuoti, išlaikyti nuoširdumą, pripažinti savo kartais silpnumą, netobulumą ir kito. Ir kažkaip judėti. Taip istorijų buvo ir turim gražių pavyzdžių, turim, kai susipykdavo ir liedavos kraujas, tai to tikrai nereikia. Dabar Kalėdos, manau, gera proga, kad mes susitikom, šnekam iš tiesų apie tą vienybę mūsų. Ir istorijoje yra mūsų šaknis bendros, valstybės, bažnyčios, ypač Europoje. Bet čia vėl, mes, kai kalbam apie tikėjimą, krikščionybę, ką jau girdėjo pats popiežius, kritika iš visuotinės bažnyčios, čia buvo sinodų visokių pastaruosius metus, labai svarbių sinodų visuotiniai bažnyčiai, tai sako, yra problema, europocentrizmas. Mes viską vertinam ir žiūrim tik tai Europos kategorijomis. Jei kalbam apie problemas, tai kalbam apie savo Europos problemas, vakarų pasaulio, bet yra dar didesnė pasaulio dalis, kur yra visai kitos problemas, visai kiti iššūkiai. Ir kad ir toj bažnyčiai dauguma kardinolų vis tiek yra iš Europos. Dėl to ir tos temos, tematikos yra europietiškos. Bet Afrikoje ir Azijoje yra visai kita problematika, visai kiti iššūkiai, kita ir istorija. Aš tiesą sakant, galvojau nelies tos temos apie sinodus ir popiežiaus žinomiausia tą, žodžiu, sakykime taip, pareiškimą, kuris buvo šiais metais, bet kadangi jau truputį pats palėtė, tai matyt užklausiu. Pats paminėjot, kad likusi pasaulio dalis, jiem matyt tos problemos, kurias čia mes Europoje turime, ta visme, įteisinti 100 lyčių ten, žodžiu, arba jų santykiai tarpusavyje, kas gali turėti vaikus ir panašiai. Tai trumpai, kaip ta bažnyčios ir popiežiaus pozicija, kokia jinai šiai dienai yra? Popiežius daug kalba dokumentuose apie tą net idėjinę kolonizaciją. Kai vakarų pasaulis bando primesti savo pasaulėžiūrą ypač trečiosiam šalims, išnaudodami tą socialinę atskirtį, savo galę, bando idėjiškai pavergti trečiasias šalis. Vakarų pasaulį mes tą turim krizę, čia nereik būti tikinčių, kad matyt, relativizmo, tiesos krizė. Apskritai filosofijos ir tokio išsilavinimo, mąstymo, išminties meilės krizė, kuri didžiąją dalim irgi prisideda prie to tokio gal netikėjimo, nes ypač krikščionybei, katalikybei, kuri irgi universitetus pirmosius statė, ne mokyklas, tai kad ir pačioje Lietuvoje, bet ne tik Lietuvoje, Europoje, tai kad tu galėtum pažinti Dievą ir studijuoti teologiją pradžiai privalai, išėti filosofiją. Bet ką mes turim šiandien su filosofija? Kiek yra studijoma Aristotelio, klasikos? Ne? Nyčia yra vienintelis autoris, kurio visi veikalai išversti lietuvių kalbą. Bet kas yra Nyčia? Bet čia gal poponuotų jums. Jeigu kritikai sakytų, filosofija nestovi vietoj, matyt, klasika yra gerai, bet nu, tie postmodernus laikai padarė tokį žodžiu įtaką, taip kaip mes mastom šiandien, kad nu, juos matyt irgi reikia pažinti. Na taip, tai
postmodernizmas gal iš vis dar praeitam amžiui buvo, dabar jau nelabai aišku, ką turime. Ne? Taip, taip. Buvo kiekviena savo tiesą turi praeitam amžiui, dabar tiesos nėra. Tiesos nėra, nepažini. Tai čia yra didelė vakarų pasaulio problema, nes iš čia kyla ir genderizmai visa gera dirba suviešėti. Nes objektyvios tiesos, tikrovės nėra. Lengva atmesti tą. Taip, biologinės lytis atmeta, tai taip, ką jau taip, kalbėt apie kažkokias... Tuo pagrindu. Nu, čia dekartiškas tas virsmas. Ne? Tai vakarų pasaulis. Ir jisai apsinuodijęs tom savo idėjom, kurios nėra paremtos tikrovė dažnai. Gal nuo širdžiom paieškom paremta. Čia irgi negali taip nurašyti, o čia blogiečiai, ne? Kartais gali būti, kad mes susikūrėm priešus ir leidžiam jiem atsirasti, nes nukertam ryšius ir nekalbam, atstumėm žmonės. Žinai, kad ir tas pats Hitleris, aš čia jokį būdų neteisinu. Bet kažkai paauglystį skaičiau jo, jis daug metų praleido gatvėje gyvendamas, Valkata. Ne, tai aš gyvenime sutikęs esu žmonių, su kuriais daug kas elgės labai neteisingai, jie tada tapo piktais. Ne, tai vat kartais tas blogis suveši, kai mes nesistengiam jo gerumu nugalėti, atsakom tuo pačiu ir tik padauginam. Nu, čia jau aš labai plačiai, bet žodžiu, vakarų pasaulį yra tų blogų idėjų. Nu, jų buvo istorijoje, visados. Bet šiandien jomis bandoma užkrėsti, sakyčiau, taip kaip virusu. Ir trečiasią šalis, tą didžiąją pasaulio dalį, ne vakarus. Manipuliuoti jais. Ne? Tai. Bet čia vat norisi paklausti, ar nebandoma pačios bažnyčios užkrėsti tai, šito viruso? Būtent, bažnyčia, kuri sako, kad centras ir tikslas bet kurios visuomenės ir valstybės yra žmogus. Ne ekonomika yra centras ir tikslas, kaip dabar pagal BVP matuojam valstybės išsivystymą. Bet žmogus. Socializme tai buvo ekonomika, visa valstybė, bet net paskiria žmogus. Ir visos jo idėjos, kažkokios iniciatyvos būdavo tik tai slopinamos. Žmogaus orumas. Apskritai šita tiesa, asmens orumas, iš kurios paskui kyla žmogaus teisės. Žmogaus teisų pagrindas ir yra, kad kiekvienas žmogus yra kilnus. Kodėl kilnus nesukurtas pagal Dievo paveikslą? Čia yra biblinė tiesa. Ir mes, kai žiūrim į, pavyzdžiui, Indiją, jie nelabai supranta, apie ką mes kalbam, nes apskritai tas graikiškas mąstymas jiems nesuprantamas. Jie net nesupranta savokos asmuo. Kas yra asmuo? Tada žmogaus teisės irgi, nu, iš kur jos čia kyla? Pas mus visai kitokia sistema ten kastų. Nu, ten irgi yra daug subtiliau. Aš čia gal... Mes kalbam taip plačiai. Viena vertus noris tokius akcentus išryškinti, bet klausytojai nepykit, nėra čia mums laiko taip detalizuoti ir labai tiksliai, preciziškai kalbėti, bet noriu sakyti, kad labai skiriasi mąstymas, mentalitetas likusio pasaulio nuo vakarų. Ne? Ir tada iššūkiai ten yra visai kiti. Jeigu žiūrėt, kokie svarbiausiai iššūkiai pasaulio, tai labiausiai persiekojama žmonių grupė pasaulio, tai yra krikščionis. Kas penktam krikščioniui realiai gręsia bausmės, persekiojimas. Bet čia norisi pasakyti, kad jeigu skaitai spaudą, tai šito tas niekur nepamatysi. Tas neatsispindi, bet visų tarptautinių organizacijų, kurios šitą reiškinį tyria, jos kasmet duoda ataskaitas. Ir mes kalbam čia apie Afriką, apie Aziją, irgi apie Pietų Ameriką. Ne? Vakaruose, nu, yra to, bet čia labai subjektyvu. Nes subtiliai būna tas spaudimas, toks mobingas gal, ne, nežinau, ar tą galim dar sėkim vadinti, ar ne. Bet tai realybė, čia irgi mes krikščionis neturim, tas, kuris kažkaip skundžias labai, jisai reiškia evangelijos neskaitė, nes Jėzus ir nežadėjo sėkmės evangelijos, jis sakė, jūs būsit palaiminti, bet pasiruoškit persiekimui, pasaulyje jūsų priespaudą laukia, bet jūs būkit drąsus, aš nugalėjau pasaulį. Tai čia irgi. Mums patiems reikia įsiklausyti į Evangeliją, per daug nesiskūst, žiūrėt, kaip toj tamso išviest, čia yra svarbiausia. Ir būt ta šviesa tamsoje, Kalėdos ir yra, skaitysim Kalėdų naktį mišiose, atėjo šviesa į pasaulį, šviesa spindi ir tamsa jos neužgožė. At ir išsaugo tą šviesą, kuri šildo, kuri atskleidžia tiesą, nesvarbu, kokia tamsa jai graso ir tas turi aišku kainą, bet Jėzus duoda pavyzdį. Ir bažnyčia yra tiek bažnyčia, kiek tą vis šviesą išsaugo
ir ją bando platinti. Ne, ta. Tai va čia norisi dar pabaigiant tą klausimą, kurį uždaviau. Tai taip reikėtų suprasti, kad bažnyčia neplanuoja pasiduoti šitam užkratui ir tą šviesą, kurią nešė kažkokią tradiciją, jinai ją išlaikys ir ateity. Nužvelkime atgal iš tiesų. Gal nesinori taip skambiai kalbėti. Visko yra bažnyčia. Bažnyčia tai mes. Bažnyčia ir Judas yra ir šiandien. Kaip tarp tų 12 apaštalų. Ir tai piktina. Ir mane tai žiauriai piktina. Ir noris kovoti su tuo Judu. Ir kartais nesuprantu, kodėl Dievas leidžia jam būti. Bet jisai jį pasirinko kažkodėl. Tarp tų 12. Ne, bet vis tik taip žiūrint atgal istoriją, bažnyčia, aš džiaugiuosi tais momentais, kai būdavo tiesos kankinė. Kai būdavo silpniausių pusėj. Tų, kurie pažeminti, yra paribiuosi. Popiežiui šiandien ypač tą kreipia mūsų dėmesį į paribius. Į labiausiai atstumtuosius. Net ir į homoseksualius asmenis. Nes yra du kraštutinumai. Juos visiškai paniekinti kaip žmonės. Kartais gal net tam pačiam nesuvokiant, nu, iš homofobijos. Kad nu, man tikrai čia nemalonu. Čia kažkas nėra nu, kažkaip įprasta. Ne? Tikrai ir žmonės dažnai gazdina tai, kas nu, kažkaip nėra įprasta, ir ne, su kuo nesusiduria. Ir iš to grinai gali paniekinti, atsiribot, vat, nukirsto santykius ir tada susikuria priešą. Čia neseniai buvo labai geras interviu su Eimantu Gudu per Bernardinius. Jis sako, krikščionis daugelį tų homoseksualių asmenų susikūrė savo kaip priešus, nes jų nepriėmė. Bet tai irgi nereiškia to, taip, nu, kaip sakyti, užsimerkti visiškai, pateisinti ar net skatinti. Juos gyventi Sodomijoje, kažkaip lydėti jautriai, melstis į bažnyčią ir tą moko. Priimsiu labai didelę tokią pagarbą jautrumu tuos žmonės ir kažkaip juos palydėti link tiesos, bet kiekvieno jų situacija, tas pradinis taškas vėl skiriasi. Nu ir iš vis yra sunku išnekėti vat, ne, tokiom temom, bet yra svarbu tiesoj būti. Jo. Norim būti teisingi, turim visais klausimais. Ir tada jau rizikuojam būti Jonų krikštytojų. Jo, tai iš tikrųjų, gal visgi šventinis periodas, pabandykime iš teigiamus pusės pasižiūrėti. Tai koks žmogus vat, šių dienų Lietuvoj, vis tiek kalbam čia su kunigu esančiu Lietuvoj, ieško Dievo ir ko aplamai šių dienų tikintieji ateina į bažnyčią, gal tapot tiesiog psichiatrų pakaitalu, ar visgi yra dar ta tradicija kažkokia kitokia. Kaip va, tas santykis su žmogum, kuris koks jis dažniausiai ateinantis yra į bažnyčią? Aš tikiu ir tą irgi pagrindžia religijos psichologija, kad kiekvienas žmogus yra religinė būtybė. Kad kiekvienas nu, turi tą kažkokią antgamtinį troškimą Dievo. Kiekvienas kažko tiki. Ir ateistas tiki, kad Dievo nėra. Jis turi visą argumentaciją sistemą. Nes tam savo tikėjimui pagrįst. Bet jis įrodyti negali. Ir tai kiekvienas tą turi jūslę, sakytume, dvasinį tokį ant gamtybės troškimą. Ir tada įdomu, pasaulyje dar niekad nebuvo tiek religingų žmonių. Ir šiandien, šiais laikais, ateistų yra labai mažai, mažėja. Bet yra kita problema, koks tas religingumas kleidžiasi. Ar jisai sveikas, ar neiškreiptas, ar nėra pilnas prietarų. Lietuvoje, pavyzdžiui, prieš keletą metų buvo net toks sociologinis tyrimas, jis buvo patvirtintas, reiškia, atitiko ten tuos kriterijus, kad reiškia, Lietuvoje 80% nuošimčių katalikų buvo save laikančių, bet tik tai 50% iš jų tiki, kad Jėzus yra tikras Dievas. O tai kuo tiki likusiai 30 tai, katalikų? Bet procentų? Jie tada yra krikščionis? Nu kaip, nes jeigu Jėzus nėra Dievas, tada nėra krikščionybės. Nes krikščionybė ir yra centras, ašis yra Jėzus Kristus, žmogumi tapęs Dievas, ką švenčia per Kalėdas. Ne? Tai jau tada arba didelė dalis netiki realių Kristaus buvimu komunijoje švenčiausiam sakramente. Tai čia vėl tada kyla klausimų. Bet žmonės ieško. Ir dabar šitoj pandemijoje aš tarnauju Petro Paulo bažnyčią Antakalnį, kad ir yra tie griežti apribojimai, žmonės ateina, labai daug jų ateina. Ateina pokalbėm privatiem, išpažintim, komunijos.
Ne? Tas alkis matosi labai net padidėjo per pandemiją, kaip nekeista. Čia alkis ar baimė, kaip čia galvojat, čia kas veda? Visada apkasuose, ne? Žmonės galvoja apie Dievą ir amžinai gyvenimą, kai vyksta karas. Ir sako, kariai, kunigai, medikai, juos visi keikia taikos metu. Bet kai yra karas, kreipės pas juos ir nešio ant rankų. Galim matyti to, ar ne, šiek tiek šiandien. Ne, tai baime, gaila, kad mes dažnai Dievą prisimenam nelaimėse. O kaip gerai, jeigu jis būtų mūsų kasdienybė laimingomis dienomis ir sujungtume jėgas, galėtume, mūsų bokštai negriūtų ir tikrai pasiektų dangų ir tikrai nesusiskaldytume. Jeigu Dievas būtų ne tik tamsoj priimamas, bet ir šviesiomis gyvenimo dienomis. Tai šitoje vietoje matyt reikia žiūrovams pasakyti, kad kunigas yra jau nugalėjęs COVID-ą vieną kartą. Tai bet kokiu atveju reikia paklausti, kokia buvo ta jūsų asmeninė patirtis. Ar nepradėjot daugiau galvoti apie Dievą tuo momentu, kai jau sužinojot, kad galbūt čia lemtis užpuolė? Dėl to buvo ramu. Neseniai girdėjau tokią mintį, kad kuo labiau žmonės bijo mirties, reiškia, tuo labiau jų santykis su Dievu, nu, toks gal silpnas, neišgrindintas yra. Ir kuo labiau mes turim tą tokį intimų santykį su savo kūrėju, nu kažkaip mum, mes apskritai ramesni šiame gyvenime, mes tą priimame taip sveikai ir žiūrim, ką galim daryti. Ne, tai, nu tas COVID-as buvo. Aš galvoju malonę pačiam kunigui pandemijos karantino metu sirgti COVID-u ir solidarizuoti su tais, kurie serga. Ir aukoti tą už juos. Ne, tokiu būdu irgi. Ir dabar, jau kai esu pasveikęs, aš galiu ramiai, jiems nesibaiminant medikams, eiti į ligoninės, lankyti juos. Tai čia yra malonė. O susirgti COVID-u tarnaujant, neaišku kur, būnant tarp žmonių, tai vėl yra kaip medalis, valio. Reiškia, aš nesėdžiu. Aš tą gavau, radau tarnaudamas, duodamas save. Tai Bet kaip suprantu, pati ta forma nebuvo labai sudėtinga pačiam, neteko gulėti ligoninėje. Nu, buvo ribinė. Ribinė. Beveik reikėjo ligoninės, tai aha, ir išsitėse. Tai tikrai yra klastingas tas virusas. Aš galvoju apie tą COVID-ą, kai mes kalbam, dažnai galvoju irgi apie tą dar rimtesnį virusą, kurio irgi turim saugotis, ir kur bažnyčia yra kaip ligoninė šia prasme, tą nuodėmės virusą, kuris atėjo į mūsų visų širdis, per Adomą ir Jėvą. Ir mes vis paveldim gimsdami, ne, kaip kūdikiai paveldi tėvų savybės. Tai turim kovot su šituo irgi nuodėmės virusu. Ir kalėdų žinia yra ta, kad atėjo priešnodis į pasaulį. Jisai išrasta vakcina. Kristus yra ta vakcina. Ne? Čia vat kaip tik susisieja su vienu klausimu iš žiūrovų, kuris klausia taip, nu, galbūt mažiau tikintis žmogus, sako, va, mokslas nežino, kada Kristus gimė, o švenčiam Kalėdas kaip jo gimimą. Kaip vat paaiškinti netikinčiam ar mažiau tikinčiam žmogui tą prasmę Kalėdų? Labai geras klausimas. Čia trumpai istorijos. Reik trečiam amžiui pradėjo krikščionį švęsti tais Kalėdas. Svarbiausia, mums šventė visados buvo ir bus Velykos, kurių tikslė data žinom, kad tai buvo pavasarį. Dabar su Kalėdom irgi yra istoriniai duomenys, kurie leidžia manyti, kad vis tik tai pavasarį Kristus turėjo gimti. Tai, nes tuo maždaug sezono metu irgi ir to žolės yra, kur ganytojai ganydavo savo veles ir maitindavo, nėra išsausėję. Nu, žodžiu, yra daug tokių mokslinių davinių, kurie leidžia pagrįsti pavasarį Jėzų gimus. Bet to gimtadienį nelabai ir šventė pirmus 300 metų krikščionis. Romos imperijoje buvo toksai kultas, jei tiksliai prisimenu, iš Asirų imperijos atėjo Saulės dievo kultas, kuri va, tą gruodžio 25 kasmet švesdavo romėnai pagonis, nu, ten visokių ir ištvirkamų, ir orgijų, tas Saulės dievas, jo gimimą švesdavo, ir to krikščionis piktinu, sako, ne, nesąmonė. Kristus yra tas dievas, kuris tikrai yra Saulė, kuris atneša mums tikrą šviesą į mūsų tamsą. Jo lab šventam rašte jis Dievas dažnai yra nusakomas
per Saulės įvaizdį. Ne? Tai jie tiesiog kaip priešprieša pagoniškai kultūrai, to Saulės dievo Sunday, žinom, Saulės dievo diena, ne? Pradėjo sakyti, ne, Kristus yra ta tikroji Saulė, ta šviesa žmonijos, kurie atėjo mūsų išgelbėti. Nu, taip nuo trečio maždaug amžiaus jau yra Romos kalendoriui ta kalėdų šventė atsiranda, kurią mes švenčiame, ne, kasmet. Tai čia galima negi kažkuria prasme sutikti su tais, sakykime taip, kritikais, kurie sako, kad krikščionis savo šventės pastatė ant pagoniškų švenčių, šventiklas ant pagoniškų šventiklų, tas metark, bandydami kažkokią prasmę suteikti gilesnę galbūt. Ar čia ne visai tikslus būtų? Yra dalis tiesos. Aš labai rekomenduočiau skaityti būsiu Seimo nario amžinatilisi Patacko knygą Neolituo, kur jisai apjungia ir duoda tokį gražų žvilgsnį, kaip mums žiūrėti savo šaknis pagoniškas ir kaip tai gražiai susijungia su krikščionybė, kad netgi jis bando pagrįsti, kad tie Lietuvos pagonys, jie kaip tik, jie jau gerbė tą Saulės dievą, jo laukia ir tarytum iš tiesų su krikščionybė susijungia, išsipildo tas jų tikėjimas. Tai Patackas jisai kalba apie tą vienybę tarp mūsų tų šaknų ir nemato to konflikto. O šiaip tas visas kosmoso ritmas, žvaigždžių ritmas yra vis tiek vieno dievo sukurtas ir ir tą kvėpavimą, tą visą ritmiką šviesos ir tamsos, šilumos ir šalčio, tai atpažįsta visų tikėjimų žmonės ir išryškina tuos kaip esminius momentus. Ne, tai natūralu, ne, kad per kalėdas, ne, kai traukiasi tamsa, mes švenčiame to šviesos gimimą ir labai tinka. Ne. Tai va čia paminėjot Patacką, aš kiek žinau, jis ne vieną knygą parašęs yra su kitu. Taip, sakykime, tokį dviprasmišką santykį su katalikų gal bažnyčia turinčių asmeniu Aleksandru Žorskum. Ten buvo kelios knygos, kur jie va, tyrinėjo pradžioj kartu, kaip va, tas senasis baltų tikėjimas persipinė su krikščionybė ir nu, kaip po to galų gale persėmė. Bet principai va, labai matyt panašus apie tos, kurios kalba. Tai vis tiek, gyvenant 21 amžiui, matyt, reikia paklausti kunigo apie tai, skaitmeninė visuomenė, virtuali erdvė, kurioje mes praleidžiam daug laiko. Kaip, vat, ar tai yra iššūkis bažnyčiai, tikėjimui, tikinčiajam ir kaip su tuo vat, jūs pats kovojat ir sugyvenat ir koks turėtų būti galbūt ir kitų žmonių santykis? Per adventą turėjau tokį pasiryžimą nuo Facebook'o atsitraukti. Reiškia, truputį tokį pasninką turėti. Nes mes gyvenam, sakyčiau, šiandien tam skaitmeniniam triukšme, vaizduotės triukšme ir prarandam tą prabangą turėti tylos savo vaizduotėje mintyse. Sakyčiau, šiandien žmogus šią prasme nelaimingas, jis tos tokios tylos neturi vidinės. Ir kartais reikia tikrai atsiriboti, nebijoti. O tai čia aš iš tokios asmeninės dvasinės perspektyvos, manau, reikia kiekvienam apie tai pagalvoti. Yra sveika galvoti apie tą dvasinę higieną savo, vaizduotės higieną. Mes turim iššūkį šitą, ko seniau žmonija neturėjo. Turim daug galimybių. Dabar pandemijos metu visiems buvo iššūkis prie tų Zoom'ų pereiti, ir prie Facebook'ų. Ir aš esu kapelionas gimnazijai, mačiau, kaip vieni mokytom tas lengvai pavyko, kitiems tai buvo sunku, mokiniam kaip sunku dalyvauti. Ir yra šaunuoliai, ištvėrėm tą laiką. Bažnyčioje įsirengėm kamerą, kur visą parą galima matyti, kas vyksta, dalyvauti ir žmonės per mūsų internetinę svetainę gali stebėti šventąsias mišes, sakramentų teikimą. Tiesiog visi persiorientuojam, ne? Žiūrim, kaip gyventi toliau. Ir tai bažnyčia vėl, sakau, esame mes, tie patys, kurie gyvename ir visuomenėje. Tai mus visus taip palėtė ir visi tą priemėm, susigyvenom su tuo. O jūs pats kaip kuningas socialinius tinklus naudoja, nes aš besiruošdamas epizodui ieškojau tamstos Facebook'e, kadangi buvau girdėjęs, kad jūs Facebook'e reiškitės, bet tiesą sakant, neradau. Tai dabar klausimas man toks subtilus, ar jūs ten turit kokį private accountą, ar kaip ten yra? Nes dabar dar ir yra adventas, kai rašinėjom laidą ir dar Facebook'o nenaudoju, laukiu kalėdų. Aha, bet aš pirmą kartą jūs googlinau, man atrodo, bet Facebook'inau darbų nebuvo adventas, bet irgi kažkaip tai buvo sunkiai rasti. Gal buvo gavėnė, nežinau. Aha. Bet, sakau, mėgstu kartais atsitraukti, nes
Tam reikia dar atskiro laiko rasti mažiausiai valandą kasdien, o kartais to laiko nėra, ypač per priešventinį metą. Ne? Tai dar tada pagrįžkim galbūt prie tų tikinčiųjų. Besme, vėlgi tas mitas, kuris gal ne mitas, gal paneigsit, sklando, kad tiek žmonių norinčių tapti kunigais, tiek tų pačių tikinčiųjų Lietuvoje mažėja. Kaip vat jums atrodo pačiam ir vieną, ir kitą betarpiškai praėjus ir arba einant, mes turint sąlytį, kaip ten yra ta situacija Lietuvoje su tikinčiaisiais, ar į bažnyčią renkasi tik tai pagyvenę asmenys, koks tas paveikslas Lietuvos yra? Lietuvoje ypač atsiskleidė per popiežiaus vizitą, kad yra labai daug jaunų tikinčių žmonių, kurie tikrai gyvena tikėjimu. Yra didelė kritinė tokia masė tų jaunų žmonių. Aišku, kad jie visuomeniai labiau yra pavieniui savo aplinkoje. Bet aš sakyčiau, kaip raugas tas, kuris duoda ir augina tą tešlą ir galima bus iškepti kažką skanaus ateityje. Ne? Ta duona, kurią visi džiaugsimės ir laužysime, vieni kitiem duosim kaip kalėdaitę. Tai yra daug jaunimo, tas pabrėžtinat, tokio tikinčio. Ir bažnyčioje, tai visados dauguma buvo vyresnio amžiaus žmonės, nes taip jau mes esam, tokia mūsų dvasinė anatomija, kad jaunystėje tik tai bandom kuo daugiau sugerti, džiaugtis, kaip tos kempinės, pamatyti. Tai natūralu yra. O paskui jau, kai senstam, kai sveikatos problemos, kai užaugina vaikus, atsiranda tie prasmės klausimai, jau nebeišeina kažkaip nuo jų atsitraukti, atsiranda daugiau laiko ir progų pagaliau pradėti patenkinti tą alkį. Ne? Tai natūralu, visados buvo daugiau vyresnių žmonių bažnytėliai. Taip yra, ne, su mumis. Tai, o tikinčiųjų ir kunigų pašaukimų, sakytume, Lietuvoje laikos taip ant nulio. Čia daug kas džiaugiasi, kad daugiau nei mažėja. Tai žiūrint Europos kontekstą, tai yra labai gera situacija, bet sakau, mes europocentriškai viską žiūrim. Afrikoje yra tiek pašaukimų, kad ten trūksta pinigų ir seminarijų, kad juos paruošti, ir yra 5 į vieną vietą. Ir pavyzdžiui, Italijoje kokioje Romoje yra parapijos, kurios, nu va, tikinti jie neturi kunigų, bet yra turtingi, tada jie sugalvojo kokį afrikietį paremti finansiškai, jis atskrenda į Romą, finansuoja jo visas studijas, gyvenimą, su sąlyga, kad jis paskui kokius 5 metus lieka, tarnauja jų parapiją, bendruomenį, nu paskui galės grįžti į savo kraštą. Tokie kaip pašaukimų samdymai yra. Tai va, čia klausimas, kada pas mus tokia situacija ateis, jūsų nuomonė? Nežinau, ar čia labai priklauso nuo žmonių. Aš neįsivaizduoju, kad vyresnioji karta priimtų juodaodį žmogų parapiją, kad tarnautų. Gal dauguma, bet apskritai Lietuvoje su ta ksenofobija yra problema. Ne? O Lietuvoje aš tikiuos, kad taip nebus. Tikiuos, kad mes auksim tiesoje ir nenukirtinėsim santykių vieni tarp kitų. Svarbiausia yra šeima. Iš tiesų mes kalbam čia apie tikinčiuosius, apie kunigų pašaukimą, apie tikėjimo augimą. Turėtume kalbėti apie šeimą. Šeima yra svarbiausia visuomenė. Ir turėtų būti. Ir bažnyčia va tą sako. Šeima yra namų bažnyčia. Ten žmogus pirmą kartą išgirsta apie Dievą. Ten jam pirmiausiai skelbiama tikėjimas per tėvų pavyzdį. Ten gimsta pašaukimai gerose šeimose, natūraliai išaugo pašaukimai. Jeigu mes turėsim silpną šeimas, arba pamiršime šeimos svarbą, kas vyksta dabar, kaip yra nuvertinta šeima, dažnai pamiršta, turim tikrai rūpinti šeimą, išskirti, tai yra visuomenės lastelė. Ir jei turėsim sveikas, tvirtas šeimas, kalbėsim apie tą svarbą, meilės, ištikimybės tarp vyro ir moters, o ne kasdien Delfi ir Elrytė skaitysime vieną kitą straipsnį, kaip žvaigždės įsiskyrė ir kelintą santoką sudarė, nors realiai tik tai mirtis įskiria, yra ta santoka pirmoji galioja. Ne? Tarsi yra ta devalvacija, yra ta, ką šiandien labiausiai didžiausia šeimos. Ne kunigų, ne bažnyčios. Nu, pažiūrėkim iš tiesų į visus politinius procesus. Šeima yra taikiklio centre. Ir labiausiai nukentėjusi. Ir Lietuvoje didžiausia krizė yra šeimos. Ne pašaukimų, ne tikėjimo krizė, bet šeimos krizė. Kiek dabar 60% yra skirybos. Tai yra tragedija.
kokia trauma vaikam, kokios žaizdos, kurios lieka paskui visam gyvenimui, kas tą užpildys. Ir tada žmonės ateina su tuo alkiu, su tom žaizdom į bažnyčią, nes nebegali. Ir per tą kančią dažnai atranda Dievą, tą šviesą, atgimsta Dievas, vyksta Kalėdos. O mes turime išlikti kantrus, kunigai, bažnyčia, krikščionis ir pasitikti, neužtrenktų durų. Ir nepavargti tą žaizdęs nuvalyti, gydyti. Nes ir su tom žaizdom, su tuo skausmu ir daug pykčių yra. Daug kaltinimų bažnyčiai, kur jinai, kodėl ne, aš augau toks nelaimingas, nemylimas. Ne. O viešojo erdvėj ne, dažnai bažnyčia pozicionuojama kaip išnaudotoja, kaip kažkokia verslas, ne, kur nori atimti kažką. Ne, tai, nusakau, yra daug, daug tokio iš ankstinių nuostatų, žaizdų, kaltinimų. Jo, tai Dievas ateina šviesa į tą tamsą. Ir šiandien mums krikščionim iššūkis yra nepasiduot pagundai, blogiu nugalėti, bet blogiu geriu pasipriešinti. Į tamsą eit su šviesa. Tik į viešoje erdvėje bandoma fokusuotis į pavienių kunigų, ten, sakykime, nuodėmės, kai bandoma fokusuotis į tai, kaip bažnyčia ten turi nekilnojamą turtą ir iš to lopsta. Kaip pati bažnyčia vat gali atsakyti? Nes jinai neturi tiek medijos, kiek turi tą pasaulietinę, sakykime, pasaulietiniai verslai. Kaip pat su tais iššūkiais yra kovojama? Kokia yra strategija? Reikia nušviesti tiesą. Bažnyčia, mes jau kalbėjom, kadangi yra objektyvios tiesos gynėja, žmogaus, šeimos, yra grupės, kurios veikia priešingai ir tampa didžiausių priešų, kurį reikia tiesiog sunaikinti. Kaip žmonės pasitikė, tada diskredituoti, tada rast pavyzdį ir jį suabsoliutinti, pritaikyti visiems. Nu, taip veikia visados. Komunizme yra visa propagandos sistema ir mokslas. Ne? Ir dėja, aš nenoriu suabsoliutinti, daug nuostabių. Ir žurnalistų, ir žiniasklaidos darbuotojų. Ir pats, nors čia nėra taip jau žurnalistai, mes neribojami. Ne, bet kartais yra ir tų bauginančių ženklų, kad tarsi kažkokia propaganda labiau vykdoma tendencinga, o ne stengiamasi objektyviai, sąžiningai perteikti žinę. Tai, pavyzdžiui, pedofilijos atvejs Amerikoje 2009 metais, kai tie visi skandalai buvo išsitikti. Tas garsusis Boston Globe ten tyrimas, taip? Boston Globe su Benediktu XVI, kuris, jisai, jo ir buvo iniciatyva nebetylėti, kalbėti, tai ne tą žaizdą atverti. Šiandien iš tiesų katalikiškos mokyklos, institucijos Amerikoje visi gauna prestižą kaip tokios saugiausios vietos vaikams. Nes dabar ten yra visos kameros, yra apmokyti darbuotojai, ten yra nulinė tolerancija, net užuomazgom, bet kokio nukrypimo, ne, ugdymai. Ir vis labiau pasitikė ir tampa pavyzdžiui jau visuomenė apsivalyti, nes Amerikoje iškart buvo paskui užsakytas 2 metus trukęs nepriklausomas tyrimas, brangiai kainavęs. Amerikoje tų pedofilijų apskritai daug yra visuomeniai, vakarų visuomeniai po seksualinės revoliucijos. Ir tikimybė, kad kunigas bus pedofilas pagal tą statistiką tų nusikaltimų, yra 40 kartų mažesnė, negu kad būtų šeimos tėvas. Jie darė palyginimus pagal profesijas, ar mokytos, ar teisėjas. Tai, kad kunigas būtų pedofilas, yra labai maža tikimybė. Daug mažesnė, negu kitos profesijos žmogus ar šeimos tėvas. Tai vat pateikti kontekstą ir supras, kad čia yra mūsų visų problema. Į to neneigti. Aš sakyčiau, didžiausia kaltė buvo tų pavienių žmonių, kurie nengigė ir bandė uždengti. Ir tas papiktinų daugybę krikščionį mane patį. Ne, tai vat nesuabsoliutinti, žiūrėti tą statistiką, vat Der Spiegel labai plačiai publikavo, kad reiškia, pasaulyje yra 500 000 kunigų dabar, iš jų tuo metu buvo 1000 subjektų, kurie tikrai buvo nuteisti dėl to, ir tai sudaro 0,05% tų kunigų. Ir tai yra tokia maža dalis. Ir tai yra tikimybė, kad kunigas bus pedofilas 40 kartų mažesnė negu šeimos tėvas. Tai čia kalbam vakarų kontekstą. Nu, tai tada kažkaip supranti, kad nu, šitą kortą gal netaip naudoja. Ne? Ir kad iš tiesų, ar jie tikrai nori spręsti šitą problemą, kas tą iškelia. O tai yra problema. O dėl
kito klausimo, ką pats sakėjai, dėl turto. Forbes darė neseniai, ne 500 turtingiausių pasaulio kompanijų. Bažnyčia nepatenka. Bet yra pirma kompanija pasaulyje, kuri savo pajamas didžiausią dalį skiria labdarai. Ne? Aišku, čia galima sakyti, a, bet yra daug nuslėptų, neaiškių, neregistruotų turtų. Taip, yra daug nekilnojamo turto, kad ir tam pačiam Vilniaus senamiesti. Ne, bet iš to turto išlaikoma, šildoma bažnyčios, darbuotojai, pasauliečiai dirbantis, iš tų pinigų išlaikomas karitas. Ir tikrai mes matom Vilniui dar daug bažnyčių, kur nėra lėšų, reikia milijonų, kad tas bažnyčias sutvarkyti. Tada jas išnuomojo 99 metam valstybei, su sąlyga, kad valstybė surenovosi, tada bažnyčia po 100 metų galės naudoti savo reikmėm, nes nėra tokių lėšų, pinigų. Aš Petro Paulo parapijų tarnauju ir pas mus byra skulptūros nuo fasado, Augustinas krenta. Mes turėjom plevelę apvinioti. Jau suiro tą plevelį antrą kartą apiniom. Ir žmonės klausia, tai ką čia nuo koronos saugosi? Šventie juokaudami, sakom, ne, tiesiog nėra pinigų renovuoti. Sako, kiek reikia? Reikia pradžiai milijonų eurų. Čia tiek reikia, kad Petro Paulo patvarkyti. Ja? Fasadą tik tai, o yra daug daugiau. Tai, nu, o tas turtas, pavyzdžiui, kaip bažnyčia nuomoja, visados yra daug pigesnė kaina bažnytinio turto nuomos, nes kad to turto mokesčio, kadangi bažnyčia nemoka, tai kad nu, būt solidariai, sąžiningai apskritai su likusiu verslu ir nuomotojais. Ir manau, tai labai teisinga. Kartais kaltina, mes mokesčių nemokam, mokam visus PVM. Dabar Pilaitėj statoma bažnyčia. Klebonas sako, nu va, reikia 5 milijonų eurų, kad pastatyti bažnyčią, bet tada reiškia 1,5 milijono eurų maždaug žmonės turi paukoti kaip mokesčius valstybei, kad galėtų pasistatyti bažnyčią savo krašte. Moka mokesčius. Ir kartais aš sakyčiau, čia dar reikia pergalvoti. Bet čia nuo aukų ar nuo ko čia? Tai visos statybinės medžiagas reikia pirkti. Supratau. Reikia mokėti mokesčius. Taip. Reikia samdyti įmonės. Visi mokesčiai yra. Bažnyčia moka už elektrą, kaip verslo kompanija, kaip koks fabrikas yra padidintas tarifas. Ne? Nu tai aš, vienintelis mokestis gal, kur nemokam, tai mes kunigai. Mūsų nėra daug socialinio draudimo. Bet tai yra atgavus nepriklausomybės sutarimas kaip vienos iš restitucijos formų, kadangi yra daug turto, ten žemė, kur valstybė negražino bažnyčiai, tai viena iš formų, kaip bandys restitutuoti, tai kad dvasininkam nereik socialinio draudimo mokėti. O ar tos aukos yra pelnas? Aš jokios algos neturiu. Ir neturėsiu. Ir pensijos, ir kunigas gyvena iš aukos. Tiek, kiek žmogus duoda. O tie pinigėliai, kur renka per mišes, kunigas ne cento negauna. Yra parapijai. Yra darbuotojams, yra šildymui, yra vargšams padėti. Aš labai geras klausimas. Bet iš ko kunigas gyvena? Vai patikslinkit, čia yra labai įdomu. Yra du šaltiniai. Tai už sakramentų teikimą, jeigu yra santuoka ar krikštas, mhm. ar laidotuvės, tai ta auka, jeigu jis vienas parapijai tarnauja, jo pragyvenimų yra. Ir antras šaltinis, tai kai žmonės prašo aukoti mišes kažkokią intenciją už kažką, jie nėra jokių mokesčių. Kiek žmogus nori, tiek į palieka. Kartais klausia, kiek reikia aukoti? Reikia sakyti, visada per daug. Kiek paukosit, visada bus per daug. Yra auka, ačiū jums. O jeigu kartais klausia, ar užtenka? Ar užtenka? Visada per mažai, nes mišios tai yra Dievo mirtis ant kryžiaus. Jokie pinigai neprilygs, mes negalim nusipirkti mišių. Tai, nu žodžiu, tikrai yra kartais tokių atvejų. Man tekė girdėti, susidurti neteko. Jeigu tikrai kainą pasako. Pareikalauja, taip. Nu skaudu. Skaudu, aš jau geriau tam kunigui sumokėsiu, kiek jis ten praštų, tik neklaus to žmogaus, nu, kad nu, jo tikėjimą išsaugoti. Neužmuš tos šviesos jame. To pasitikėjimo, atvirumo, ateimo pas Dievą. Į kiek daug tokių tikėjimų užmuštų yra tiesiog. Mūsų kunigų, mes ir nepamirškim, galvokim apie dangų, apie amžinai gyvenimą. Ir mūsų kunigų ypač laukia griežtas teismas, tą sako Jėzus. Kitai bus. Tai ir apie tai, kai matot klystantį kunigą, girdit apie tokį, sukalbėkit ir vieną maldelę.
kad Viešpats jo pasigailėtų. Nes nu, mes turėsim ypač atsakyti, kam daug duoti, iš to bus daug pareikalauti, sako Jėzus. Tai kadangi jau su jumis, kunigė, tokias temas čia visokias nagrinėjom, tai nu, negaliu nepaklausti, tada žodžiu, homoseksualizmo problema, kuri yra siejama su kunigų luomu. Kiek tai, va, tai minėjot, yra statistikos, kai iš kitų sričių, gal ir čia kažkokia statistika yra, kuri sako, kaip šita nuodėmė ar iššūkis yra priimamas. Tai. Aš statistikos nesu jokios skaitęs apie tai. Pirmuosius metus aš tarnavau, dirbau seminarijoje pats. Buvau ugdytojas ir dalyvaudavau ir komisijose, priimant studentus. Bažnyčios teisė yra kanonų teisės kodeksas, kad kunigu gali tapti tik sveikas vyras. Sveikas vyras. Ne, tai ir tada bažnyčia yra išleidusi keletą dokumentų dėl homoseksualizmo. Vienas paskutinis išėjo irgi dėl homoseksualių asmenų ir seminarijos klausimo. Tai bažnyčioje kunigų homoseksualių, aš pats savo patirties sutikęs nesu, nors galėčiau numanyti, kad gal vienas kitas, ne. Bet tai ką, būt homoseksualių nėra nuodėme. Nu tai nėra nuodėme. Nuodėme ir tas savęs žalojimas ir kito yra, kai tu praktikuoji sodomiškus santykius, ne, lytinius santykius. Tai, nu žodžiu, čia tikrai tema plati. Aš galvoju, jau dabar, kai tą sakau, čia reiktų truputį plačiau kalbėti, diskretiškiau, bet mūsų formatas neleidžia. Tai man atrodo, kad tai labiau yra klišė, kuri labai tendencingai klijuojama kunigijai, siekiant diskredituoti, ir tas labai sėkmingai idėja ir lietuvių visuomeniai, nes kai pamato kunigą, galvoja, kas su juo negerai. Ar jisai negali turėti šeimos, ar jisai yra homoseksualus ar pedofilas, iškart galvo, kas su juo yra negerai. Nepagalvo, kad galbūt jis tai tikrai, jį kažkaip Dievas ypatingai pašaukė, patarnauti kitiem, padėti. Ne? Kaip istorijos bėgyje, gal pašaukė partizanus, palikti savo šeimą, namus ir eiti miškus, kovoti, nes yra kažkas dar daugiau, dėl ko reikia kartais net gyvybę atiduoti. Ir aš tą suprantu kaip savo tarnystę dėl sielų išgelbimų, kad pasiekti, kad žmonės pasiektų dangų, nes matau, kad vyksta karas, vyksta dvasiniam lygmenį karas dėl mūsų sielų, dėl mūsų gyvenimo. Ne? Tai, nu, aš tą labiau priimu kaip tą tokią kortą, dar vieną kortą metamą apskritai diskredituoti, o kad jų yra, tai tikrai yra. Sako, kad net Romoj, Vatikane, ten yra tiek daug darbuotojų ir Vatikano sekretoriate, bet tikrai bus keletas susibūrę į grupę gėjų lobistų, kurie turi irgi savo agendą. Ir mes galim matyti, kad jinai irgi veikia. Tai, manau, ir tas pats ir Lietuvos lygmenį. Nenustepčiau, jeigu yra. Aš kartą vienu klausimu pasisakiau. Neutraliai nepuoliau, bet bandžiau pažvelgti tą homoseksualizmą. Ne homoseksualumą, bet homoseksualizmą kaip į tokį dvasinę irgi problemą, kylančią iš dvasinio lygmens. Tai buvau puolamas ne tik, tarkim, savęs nepozicionuojančių kaip krikščionis, bet ir iš bažnyčios vidaus, ir labai stipriai. Jo, čia matyti ilga tema. Čia ilga tema, reikėtų, čia kita tema. Reikėtų skirti visą epizodą. Taip, ir nekalėdinį. Ir nekalėdinį, bet kalbam apie tiesą. Taip jau yra. Apie šviesą, kur ateina mūsų tamsą. Tai vat dar vienas iš tų tokių tamsesnių dalykų ir po to gal pabaigsim kažkaip tai šviesiau, yra bažnyčios vaidmuo kovojant su priklausomybėm, yra pakankamai žinomas iš teigiamos pusės. Žinom, kad dabar nauja mūsų valdžia bando visai kaip eiti į tą link legalizavimo, pradžiai dekriminalizuojant narkotikus, žinom, kad alkoholis liktais bus grąžintas platesniam formate, nes verslas nori ir panašiai. Kokią bažnyčią mato misiją čia ir kaip jūs vertinat va, tokius dalykus? Kai mes kalbam apie relativizmą ir tą tiesos krizę, tai matom ir mokslo krizę. Apskritai yra autoriteto krizė šiandienas visuomenė ir mokslininkas, na, tu gali juos samdyti per projektus
visokių išvadų gali per savo tyrimus, net prieštaraujančių vieną kitai, mokslininkai pateikti. Ir praktiškai ideologijos bando turėti savo mokslininkus ir palenkti. Ir sako, o, vienas sako, mokslas sako taip, kitas dar priešingai. Ir iš tiesų nuvyksta ta ideologinė kova, kuri persimetė į mokslą. Ir čia mes visi pralaimim, kad neturim to tikrai gryno mokslo, kuris būtų laisvas, kur būtų finansuomas nepriklausomai nuo savo būsimų išvadų. Ne? Tai reikia kalbėti su specialistais. Ir šia prasme mes, katalikai, visados jungiame mokslą su tikėjimu. Visados. Yra kitos krikščionių denominacijos, kur protą truputį pastumė į šalį. Ir sako, nu tu tikėk, tikėk, Dievas tave išgydys. Ne, nu, turi bendradarbiauti ir kunigas, ir daktaras. Ne, tada geriausiai veikia gydymas. Tai aš sakyčiau, čia klausimas labiau yra specialistam. Mes turime Lietuvoje karito centrą Aš esu, kuris gydo nuo priklausomybių. Ir ten vadovauja kunigas, kuris pats turėjo rimtų priklausomų, pagijo. Ir jis jungia ten mokslą ir tikėjimą. Ir aš kiek žinau, visos ministerijos, vyriausybinės organizacijos, jos paprastai bendradarbiauja su tuo visuomeniniu sektoriumi ir konsultuojasi su juo. Tik tada labai svarbu, kad tikrai jų mokslo, tų, kurie turi realią praktiką ir susipažinę su ta problematika, žinios, pastebėjimai, išimtis ir būtų įtvirtinta į tas programas, o ne tiesiog ideologijų, ne, politinių ideologijų, kurios į mokslininkų žiūri kaip į įrankių savo, įtvirtinti savo tiesą, pseudą. Jo, daug fanų neužsidirbsit už šitą pasakymą iš naujosios valdžios, bet... Aš net negalvoju, aš apie tai negalvoju dabar, kai kalbėdamas. Nors jūsų tinklalaidė politinė, jūs, kurie klauso, taip iškart pro tos filtrą žiūrėsit. Nu, jo, tai pačiai pabaigai pabandykim tada visgi kalėdos, pandemija, mes kaip politinė tinklalaidė neneigiam, kad tai, matyt, didžiausias iššūkis šiais metais iškilęs buvo kitų, bet šitas, matyt, pranoksta visus. Tai kaip vat, eiliniam žmogui ištvert šitą iššūkį, kaip jūs kreiptumėtės į mūsų žiūrovus ir ką palinkėtumėt jiem? Beveik kiekvieno partizano bunkeryje kalbėdavo kryžius. Partizanai kalbėdavo rožinį, Adolfas Ramanauskas Vanagas kasdien ir mokė savo karius. Jis atmintinai mokėjo Marijos litaniją. Tėvas Kazimieras Vasiliauskas, daug žmonių, sako, buvo labai šviesus. Bet jo kunigystė praėjo visi grėžiausi metai, 25 metai tremti Anglijos šachtose, kuris saulės nematė. Ir ant jo antkapio yra parašyta, ir tamsoje yra šviesos. Tai iš tiesų tikėjimas, Dievas tą šviesą gali duoti. Tiesiog per šitas kalėdas susimastykim tikrai apie savo santykį su Dievu ir leiskim jam atgimti mūsų sielos tvartę. Tam tvartė, jisai jam negėda Dievui. Jis nėra toks karalis, kuriam reikia rūmus pastatyti, tik tada jisai ateis. Tapti jau tobulu ir tada jau aš pajusiu Dievą. Ne, jis nori ateiti tavo tą tvartelį, nori atgimti. Ir priešingai, jeigu aš esu toks tobulas, geras, mano rūmai gražus sielos yra, tai Viešpats praeina, nes nu, tavo durys uždarytos jam yra. Tai iš tiesų, pažvelgti į save tiesoje, pamatyti save tiesoje. Kas yra nuolankumas? Matyti savo tiesoje, nepažeminti per daug, bet ir neperdėti apie save galvojantį. Ne, tai pamatyti save tiesoje. Ir tada Dievas galės atgimti tą šviesą. Ir jinai išliks, nepaisant tamsos. Ir tamsoje yra šviesos. Tai tikėjimas mūsų istorijoje, protėvių žiūrint, išnešė mūsų per visas okupacijas. Tie visi sukilimai, kai būdavo, tai didžia dalim, finansiškai, ten, materialiai, kas sąmonindavo, tai buvo vienuolynai LDK. Caras pirmiausia uždarinėdavo juos. Ne? Tikėjimo šviesa, tikro, aš sakyčiau, tikėjimo, tokio nefundamentalistiško, bet to, kuris ir protą, ir jungia, ne, ir dvasinius dalykus, ir objektyviai nepasiduoda prietarams, o tų prietarų tiek yra mūsų pačių krikščionių gyvenime. Tai aš linkiu, kad grinėtų mūsų tikėjimas, ir tikrai bus šviesiau toj mūsų tamsoj, ir kad mes pajėgtume į tamsą atsakyti šviesą, ir patys kitiems būtume šviesa, nes
Dievas ir sako krikščionims, mūsų pašaukimas būti pasaulio šviesa. Mes esam šviesos vaikai, mes kovom šviesos ginklais. Į tai pirmiausia atrandam per tikėjimą. Tai yra raktas, kuriuo atrakinam lobių skrynį. Ir tampam tikrai turtingais, tikrai pačiais turtingiausiais žmonėmis. Tai manau, nėra ką pridurti. Turėjom kunigą, kalėdinis epizodas, gražių švenčių visiems, rimties ir susitiksim po švenčių. Iki. Iki.